turiu tokį džiaugsmą per garantinius darbus. Žymėjimas, kad naudotas dinamometrinis raktas yra, bet tai, kad žiedas yra nudegęs, čia mane neramina. Todėl pabandysiu visus užveržimus patikrinti. Pirmą patikrinimą darau su 25 Nm, pasižiūrėsiu ar veršis ar nesiverš. Veržis. Čia vokščia truko dėl. Su 25 Nm veržis. Tikrinu žemės užveržimą 25 Nm. Žemė užveržta gerai. Tikrinu su 30 Nm. Bet kokia atveju 30 Nm. Sukas. Neda varžtai. Varžtai. Nors pažymėta, kad... Kaip pažymėta, taip jau pažymėta. Gerai, tikrinu žemės priveržimą. Raktas 25 Nm. Atsisuko kaip bitė, nepriveržta. Išpūsti plasmasę. Dabar reikia šitą nuimt, pasižiūrėt, kas toliau ten bus. Tai va, yra tam tikri temperatūriniai pažeidimai kabelių izoliacijos. Bet kol kas nebaisus. Tai kaip ir termo kembriko klausimas, kad išlaikyti izoliacijos vientisumą. Čia tiesiog aprūkė, nesugadinta. Čia nesugadinta, esmė buvo blogas kontaktas. Nuvalysiu visą šitą ir žiūrėsiu, kas toliau. Rekomenduojamas užveržimas 25-30 Nm. Kadangi aš pradėjau veržti 20 ir paveržiau truputį ir paskui atsakinėjau su 25, atsisuko be jokių, be nieko, tai buvo mažiau negu 20 Nm originaliai. Smagu, bet taip yra. Panašu, kad linksmybės tik prasideda. Čia dar reikia truputį aiškintis, bet atgalis žemės gyslai kaip ir tinka. Pagal diametrą antgalį šitą gyslą įtinka, bet pagal laisvumą panašu, kad panaudotas ne tos gilzės. Tik turiu truputį daugiau reikalų, negu kad planavau. Einu pasitikrinsiu su esamu kabeliu, kaip yra iš tikrųjų. Pasitikrint gal nereikia keisti inverterį, nes inverteris buvo veikiantis. Gal man užteks pakeisti tik tai šitą modulį. Pasižiūrėsiu, jeigu turiu atsarginių detalių. Ir 1, 2, 3 angulius perprisuoti, kad nebebūtų šposo ateity teoriškai. Kągi, prasideda pasiruošimą senojo keitiklio nuėmimui. Reikia atsijungti nuolatinę, duomenys atjungti, kintamą atjungti, panelis kaip pajungti atgal padarytas, nes apačioj matau, kad viskai pamakliavota. Tai, kad nesuklyšiu jungdamas atgal. Dabar viską atsijungiu, porą varžtų atsileidžiu. Dar reikės jį jungti su vienu gilstringu, nusiskaityti visus jo duomenis. Kad galima būtų skopijuoti pakeistą. Pradėti daryti. Paskui reikės va šitą daiktą pasistatyti šalia, kad užkelti yra ką reikia. Duomenis nusiskaičiau, atjungiu paskutinį stringą. Pradedu šitą populiuką naiminėti.
Taigi viskas paruošta, dabar tik tai pakelt, užkelt, pakapinti, viskas čia paprasta. Tik sveikatos turbūt rinkti. Bandau. Vienas gražiai tyliai nuimtas. Einu atsitemti antrą. Užsikelti ant šitos paletės. Tada pirmą įsimesti į dėžę. Tada tą užsikelti ten. Kol niekas netrukdo, reikia pasiruošti, pasivalyti paviršius, kad tvarkingai paskui lengvai būtų galima uždėti. Gerai, paviršiai nuvalyti. Tiek iš vidaus, tiek iš išorės kontaktiniai paviršiai pavalyti. Nu, užsikėliau antrą. Dabar šitą reikia nuimti ir įdėti į dėžę, išvežti. O šitą pakabinti ant rėmų. Pakabinti jau nebesunku, reikia tiesiog gražiai dabar įdėti seną inverterį į dėžę. Yra senasis dėžiai. Dabar reikia šitą pakabinti, pradėti tvarkytis ir tada tęs toliau. Senasis inverteris pakabintas. Reikia tvarkytis. Išsinešti viską. Gerai, inverteris kabo, reikia tvirtinimus prisukti, pajungti nuolatinę dalį, protestuoti, nuolatinę dalį neprijungus kintamos, apgreidinti, supūsti parametrus, apgreidinti softą, pasitikrinti dar kartą ir tada pradėti pajungimo kintamos dalies. Pradedu. Visą šitą marmalą reikia sujungti atgal, tvarkingai, ir pradėti paleidimą. Turiu pasidaręs tokią protingą užrašą, kad nereikėtų per daug vargti. Pradedu jungti. Sujungiau viską, pasitikrinau ir dabar pradedu fiksuoti į savo vietas. Pradedu kintamos dalies paleidimą, kadangi vienas aplinkų čia viskas taip. Žmonių nedaug, išsidėsiu papildomą priemonę, kad man į veidą nešautų. Pradedam. Pirmas. Laukiam. Čia užtruks, kol pasileis. Antras. Trečias. Gerai, toliau man reikia telefono, pradedu paleidimo procedūrą. Duomenys perkopijuoti, laidų nėra, išskyrus, kad neprijungtos prie tinklo, bet tai čia taip ir turi būti. Kol kas softas atnaujintas į paskutinę mano turimą versiją, tai dabar viską atjunginėjau. Ir pradėsiu kintamos dalies pajungimus, paleidimus. Prasideda paskutinė dalis iš pajungimų, paskui prasidės papildomi testavimai ir taip toliau, infraredo inspekcija ir panašiai. Darau. Taigi atėjęs remontuotas inverteris turi suvirinimo žymės ant įžeminimo gnybto, vadinasi irgi dalyvavo įvykyje kažkokiam. Yra viską nustačiuotis 39 Nm. Suveikimas yra. Suveikimas yra. Suveikimas yra. Na.
dabartinis mūsų veikimas yra. Darau mažą pertrauką, duodu jam pulsę 10-15 minučių. Šitam užvažiuojimą yra tiek pasitikrinti dar kartą. Ir tam pradedu paleidimą. Pradedu bandymus. Nors jie mus pina į kertą kertiką. Ir einu žiūrėti. Pradedam. Ir visą pintą. Su jaukiu pradedu matuotis. Tinimas yra. Nulis yra. Pasižiūrėsiu per infraredą. Gerai, temperatūrinė kulkos anomalijų nėra. Pradedu paleidinėti po vieną stringą. Ne po vieną stringą, po vieną grupę. Trečdalis apkrovos. Laukiam. Gamyba pasileido pačiu mažiausiu pajėgumu. Tikrinu dabar. Palidinėju dar 30%. Einu matuoti vėl infraredą. Gerai, kol kas 2/3 paleistų stringų. Jokių temperatūrinių anomalių, aišku. Apkrova kol kas labai maža ir paleidinėjo paskutinį. Viskas. 100% stringų paleista. Vėl laukiam, matuojame su infraredą. Kol kas anomalių jokių. Einu konfigūruoti ryšio parametrus. Gerai, pabūriau prie telefono. Viskas pakeistas, inverteris online, duomenis tvarkoj. Einu patikrinti dar kartą infraredą. Ir jeigu viskas tvarkoj, važiuoju senai ruošti garantiniams. Tai paskutinis patikrinimas šiandien šito inverterio. Veikia ryšys yra, alarmų nėra. Padarau dar infraredo nuotrauką ir garantinių reikalų paruošti kitą, išvežti į sandėlį, tvarkyti mašiną ir taip toliau. Tvarkoj. Tai va, pagal infraredo matavimą anomalijų nėra. Bet kokia atveju reikės grįžti po poros dienų patikrinti užveržimus ir temperatūrą dėl viso pikto. Panašu, kad šiandienai su šito mano reikalai baigti.